Laida prie pietų stalo. Apetito negadina. Laida pristato biografinis žinynas, kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Labą dieną. 8 minutės po vidudienio, laikas pietų pokalbiui. Šiandien mano svečias, garbingas ponas, pagal tai, kuo dabar užsiima, į Vilnių ir šią laidą turėjęs atriedėti ištaikingą karietą su palda. Nes tai buvo priimtina jo rango žmonėms prieš kelis ir daugiau šimtmečių. Bet dabar žirgus keičia greitesnės susiekimo priemonės, nors ir žirgų šis ponas turi bent jau jais jodinėja. Taigi mano svečias, Pakruojo dvaro valdytojas Giedrius Klimkevičius. Sveiki. Sveiki, Giedriu. Aš čia nebereikalo apie žirgus išsiminiau. Giedriu, gal ir atjojot, nes prieš 5 metus, nežinia, ten girdėt, negirdėt to žirgus juodojo jūroje, bet ją pasiekėt. Taigi, dabar matuojant Lietuvos atstumus, tai nuo Pakruojo iki Vilniaus tikrai nebūtų sudėtinga ir žirgo atjot, ar ne? Kiek čia užtruktų? Išties. Gera para. Gera para? Gera para tikrai lengvai per, manau, 14 valandų būtų galima būti Vilniui arba atvirkščiai. Šiandien grįžčiau namo, išvykęs šiandieną grįžčiau paryčiais. Kažin kokio dėmesio sulauktumėt, turbūt keistai atrodytumėt šalia autostrados arba didesnio kelio jodamas. Taip, problema tame, kad negali joti autostrada, karieta ir yra tekę. Bet karietą turit? Nu, sakykim tokia, taip, kelias. Vežimai tokį pošnesį. Kaip priklausytų ir vežimai, ir karieta. Pereitais metais teko dalyvauti žygyje. Sankt Peterburgas, Varšuva. Tiesa, dėl situacijos su Rusija pasikeitusios buvo žygis nuo Latvijos sienos iki Varšuvos. Ir autostradomis, to prasme, keliais. Žmonės stebėjosi. Atrodė viskas labai keistai. Jo keturkinkė, dvikinkė, buvo įdomu. Įdomu, bet ar patogu, dabar pripratus prie patogių transporto priemonių, galingų ir... Na, savotiški amortizatoriai kiekvienoje karietoje yra, lingėmis vadinasi. Tai kad tikrai jos minkštos ir judėti iš miesto į miestą tikrai galima... Bet žinot ir suprantat, kaip tuomet jautėsi dvarininkai keliaudami savaitėmis, tarkim, iki... Nuostabiai. Keliaudavo, puikiai turėdavo laiko pabendrauti tarpusavyje ir su patogumais yra tekę matyti karietą su tualetu. Netgi šitai. Ta. Bet Lietuvoje tokių nėra turbūt. Manau, kad buvo tikrai. Kiek iš viso Lietuvoje yra išlikę tokių dalykų kaip karietų, tarkim, vežimų? Kas juos yra surinkę? Kas... Tai, kas susijęs su žirgais. Tikrai nemažai. Lietuva turi paveldą. Žirginio, sakykime, tokio žirginio technikos judėjimo. Žiūrėkit, turime nykščius, žmonės, ateina mada, tokia kokia, sakykime, su Europai. Dažna sodyba jau turi laiko po žirgą. Prie žirgo, žiūrėk, jau bričkelą ir linijka, bričkelė atsiranda. Taip, labai, šties labai malonu tai, kad žirginis sportas populiarėja. Ir aplamai, arklys vėl grįžta į žmogaus gyvenimą. Tai, ne arklys, žirgas, toks kalbu, aristokratiškas. Aš kalbu sąmoningai, kadangi dalis žmonių laiko jį kaip gyvūną, ne vien kaip transporto priemonę. Retai, sakykime, transporto priemonę. Giedriu, ar dažnai tenka atitrūkti nuo dvaro darbų ir atvažiuoti čia į sostinę, pasižvalgyti, naujienų pasirinkti, madų pažiūrėti, gerybių parsivežti? Tenka. Karts nuo karto tenka atvykti su reikalais. Oficialiai važiuojam į sostinę, pranešam dvare, kad vykstam į sostinę. Bet nu, tai kasdienybė, gyvenam, tai mūsų gyvenimo būdas. Ar jaučiatės atitolę nuo tokių centrinių įvykių, būdami Pakruojyje? Kitaip tariant, ar iš tiesų jaučiatės tokie kaimiečiai?
provincija? Nu, mes iš ties gyvenam tokį ramų provincijos gyvenimą. Sakykim, gal kažkiek lokalizavėsi. Bet žinios pasiekė. Internetas, laikraščiai, žurnalai pas mus yra pristatomi šiek tiek su pavėlavimu. Sakykim, Lietuvos rytas ateina apie 1 valandą dienos tik tai. Laikraštinis variantas. Žinoma, nu, visų moterų mėgstamas žurnalas Žmonės. Dažnai matomas yra ant stalų. Ir šiuolaikinis dvaras neapsieina be tai, kad tokių įvairiausių gandų, gandelių. Turi sekt visus įvykius. Apie ką reikia paplepėti moterim vakare prie kavos puodelio? Žinoma. Pakruojo dvaras skaičiuoja jau 50 mečius. 50 mečius, ką aš čia dešimtmečiais bene, tikrai. Bene. Ne, 50 mečius. Bet dabar Pakruojo dvaras mini pirmąją atgimimo gimtadienį. Koks tas gimtadienis? Koks dvaras dabar? Jis, kaip ir visais laikais, jis yra judėjime. Dvaras, pirmasis dvaras buvo medinukas, medinis dvaras. Kiek vėliau, po šimtmečio, atėjus naujiems savininkams, Abronams, von Ropams, kurių vėliau valdė 5 kartos, jis laiką buvo judėjime, procese. Išaugo iki didžiulės žemės ūkio apdirbimo kompanijos, kaip aš sakau. Turėjo 19 amžiaus pabaigoj, baronai von Ropai valdė bent 40 tūkstančių hektarų žemės. Rimti ūkininkai. Tik po 20 metų žemės reformos beliko pas juos 600 hektarų. Įsivaizduokit, reikėjo staiga, buvo šokas ekonominis ir teko įvykdyti reorganizaciją, arba, kitaip sakant, šiais laikais restruktūrizaciją. Tai visą laiką dvaras judėjo. Keitėsi, augino raumenis, vėl reikėjo stoti vėl ant kojų, visko buvo. Persiorientuoti, priprasti, adaptuotis. Taip, prisiminkim ir antrą pasaulinį karą, ir sovietus, ir Tarybų sąjungos laikus, ačiū Dievui, kad tenai buvo laikomos tais laikais keulės, kurioms reikėjo stogo ir todėl... Kurios tiek neprikiaulino, kaip žmonės, ar ne? Dvaras turėjo stogą, reiškia, jis išliko. Dauguma dvarų dėl to ir nunyko, kad nebuvo jokio gyvenimo. Pakruojo dvaras, tarybiniais metais buvo kolūkio pastatas ir žemės ūkio mokyklos. Todėl visą laiką ten kas nors vyko. Todėl mes jį ir išlaikėm iki šių laikų. O dabar jis vėl grįžta į tą gyvenimą, kuris buvo prieš 100 metų. Ir skaičiuojat jūs tą laikotarpį 1896-ieji. Tai. Ir šiandieną pas mus vėlgi ta pati diena. Ta atmosfera pavyko sukurti, tai yra 19 amžiaus atmosfera, dabar egzistuoja Pakruojo dvare. Taip, kiekvieną sekmadienį ir šeštadienį vyksta pas mus gyvasis muziejus. Ir ta diena tampa dvaro diena. Kiekvienas žmogus atvykęs tampa dvariškiu. Gyvasis muziejus, na, tai reiškia, kad eksponatų po stiklu nelaikote. Kad salėse nėra tų sėdinčių moteryčių, kurios neleidžia prisiliesti. Ir tai ne jūsų strategija, tai ne jūsų muziejus. Tai tikrai šitie eksponatai tampame mes visi. Žmonės, darbuotojai, dvaro gyventojai ir svečiai. Kadangi 12 valandą, dažniausiai pas mus kiekvieną, kaip ir minėjau, savaitgalį atvyksta baronas iš kelionės. Ir mes baronas visi jį pasitinkim. Tai baronas Evaldas grįžta iš kelionių ir mes pasitinkame visi kartu. Kartais 500, kartais daugiau žmonių. Mes džiaugiamės jo atvykimu. Jis papasako, Tijūnas papasakojo, kas vyko per tą laiką, kol nebuvo baronas. Mes susipažįstame su dvaru, su dvaro matininkais, švenčiam jo atvykimą, žiūrime spektaklius ir gyvenam dvarišką gyvenimą. Kiek dvariškių, kiek gyventojų dabar, na, bent jau šeštadieniais, sekmadieniais būna Pakruojo dvare? Pertą savaitgalį buvo bent 600.
O tų jau tikrųjų, kurie jau priema svečius ir užima. Nu, dirbančių dvare yra beveik 50 žmonių, kurie vienai arba kitaip prisideda prie barono klestėjimo. Na, aišku, lyginant su tais tikraisiais laikais, ar ne, kuomet buvo, tai buvo daugiau žmonių, ar ne, kurie turėdavo prižiūrėti, jau Pakruojo dvaras yra didžiulis dvaras su savo statiniais, su savo parku, su viskuo. Taip, iš ties, Pakruojo dvaro sodyba yra didžiausias dvaras Lietuvoje. Pastatų kiekių, mes turim bent 50 pastatų, iš kurių ir visi valdome ir virš 20-ties ir ta dalis, centrinė dalis, sakykime, dvaro, jinai yra pilnai sutvarkyta, restauruota. Ir sakyčiau, pradėjus antrą gyvenimą, kadangi kiekvienas pastatas turi savo paskirtį. Vienam pastate dirba bitininkas, kitam pastate yra bravuras, kitam kostiuminė, parfumerinė ir taip toliau, ir taip toliau. Taip, kaip buvo 19-20 amžiaus sandūrėje. Kuo gyvena dabar Pakruojo dvaras? Kalbėsime po trumputės pertraukėlės, likite su Žinių radiju. Laida prie pietų stalo apetito negadina. Laida pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Šiandien prie pietų stalo dvariški pietus, nes pietaujame su Pakruojo dvaro valdytoju Giedriumi Klimkevičiu. Giedriu, 19-20 amžių sandūroje Lietuvoje buvo daugiau nei 3000 dvarų sodybų. Dabar išlikusių 10 kart mažiau turbūt, daugiau negu 300 yra. Taip. Bet ir tai daug. Taigi mes kalbame apie labai svarbų mūsų kultūros paveldą, apie tą pačią dvarų kultūrą. Ir jei dvarus galime dar atstatyti, tai kaip įsivaizduojate galima atkurti kultūrą, tą atmosferą, dvasę, bendravimą? Ar įmanoma? Jūs uždavėt labai tikslų klausimą, nes mes pradėdami tvarkyti gyventi būtent Pakruojo dvare, turėjom kelias užduotis. Atstatyti dvarą kaip architektūros paminklą ir kita kaip kultūros žydinį. Buvo žinoma, Pakruojo dvaras garsus savo meno kolekcijomis. Kaip žinia, atėjus sovietams buvo nacionalizuoti meno kūriniai, dabar, ačiū Dievui, jie yra išlikę. Vieni yra Čiurlionio meno galerijoje, kiti yra Aušros muziejai. Todėl ir vyrė gyvenimas. Baronai buvo filantropai. Jie kolekcionavo kūrinius, be abejonės vystė Žiemgalos krašte, kurie valdė dvarus, vystė tikrai kultūrinį gyvenimą ir, kaip žinia, netgi kaip toks akcentas, sakykime, prieskonis, kad netgi buvo atsivežę, Leonas von Ropas buvo net pasikvietę savo draugą iš Graso parfumerį, Žaką, kuris kūrė kvapus, tuo pačiu kaip atliko ir gydyto funkcijas. Tai tikrai jie buvo tokie aktyvus ir įdomus. Tačiau mes bandėm ieškoti medžiagos, kaip dvaras gyveno, kokie buvo santykiai tarp žmonių tuo metu. Santykis tarp valdytojų, tarp baronų, kumečių ir taip toliau. Kaip jie gyveno, kokie buvo kasdienybė. Kaip kada jie keldavosi, kada eidavo gult, kaip svečius priimdavo. Tų dalykų dėja išlikė itin mažai. Mesgi net buvom paskelbę žinia, kad kviečiame žmonės, kurie bent kiek kas tėvai, giminaičiai yra gyvenę dvare, galėtų papasakot atsiminimus, kaip kas buvo. Nu ir žinoma, sužinojom nemažą pikantiškų detalių. Kaip keletą. Viena gyvenimo ritmas. Baronai keldavosi anksti, pusryčiaudavo apie 12-1 valandą.
Tai anksti... Jie taudavo ketvirtą. Keldavosi šeštą, septintą. Šio pusryčiai būdavo tik kavos padelis su pyragaičiu. Tai reikėdavo, žinoma, damoms, moterims, na, turbūt išlaikyti tam tikras figūros formas. Matyt, matyt. Ir vakarienė būtų apie 6 valandą. Lengva vakarienė. Tai kad, nu, sakykime, nelabai toli. Tai klausykite, o tas mitas apie nukrautus stalus, 26 patiekalus. Viduramžiai. Čia viduramžiai. Ir kiek vėliau. Dvaro kultūra 19-20 amžius jau, jau mes galima sakyti 20 amžius. Mhm. Tai viskas buvo labai sėkinga. Ir, labai taupus buvo turbūt baronai. Nu, manau, kad buvo labai geri verslininkai. Nes iš ties nuo mažo dvarelio išvysti tokią didžiulę kompaniją, tai manau, kad jie tiesiog buvo geri verslininkai, jeigu kalbėti apie baronus. Kita, galiu papasakoti, pipiriuką. Mhm. Paskelbėm, po skelbimo, kuris buvo išėjęs vienam Lietuvos laikraštyje, pakeletos, kad kviečiame visus, kas ką nors žino, atvykite, vaišinsim kavą, pyragaičių ir tik pasakokite. Ir po keletos savaičių pas mus užsuko mergina, kur Vilnietė, sako, žinot, aš esu barono, Leono barono von Ropo, nes on tokį nepalikonė. Kaip? O turėjo tą patvirtinančius dokumentus? Žinot, ne. Sakom, bet tai kaip jūs galite rodyti? Sako, giminiai yra tokia istorija, kad mes esam tokie. Sako, galiu pakviesti giminę. Ir pasikalbėsim. Po kelių savaičių traktierijoje, restorane pas mus, antram aukšte, mes bent jų galbūt 12 žmonių susirinkom ir išdėliojom, tai vadinama, sudužusi veidrodį. Kaip viskas buvo? Gi pasirodo, Leonas von Ropas metu valdė bent 12 dvarelių. Viename iš dvarelių jis susimylėjo su mergina. Gimė vaikas, berniukas. Tačiau baronas von Ropas, nu, statusas neleido vesti. Mm. Nekilmingos merginos. Ką jis daro? Jis suranda vyrą Rygoje, kalvį ir už jau užtekina, bet moka rentą, kitaip sakant, elementus. Tai. Sąlyga, kad vaikas būtų išmokytas. Deja, šeimai gimsta dar du berniukai ir reiškis prosindėlis žmogus taip ir liko neišsimokslinęs. Jis grįžta šalia pakruojo dvaro, įsikūrė, yra puikus stalius ir va ta giminė buvo pas mūsų susirinkus. Jie nepretenduoja į visą šitą turtą? Nu, nežinau, čia apie tai mes nediskutavome, bet istorija tokia. Bet čia Lietuvoje gyvenantis palikuonis. Taip, Lietuvoje. Ir mes turim nuotraukas ir vienam iš laikraščių buvo paskelbtos jos. Istorija tikra. Apie tai papasakojau mūsų rajono politikams, tarybai. Vat, žinot, tokių istorijų sužinojom, čia pasirodo, čia netai paprasta viskas. Su Leonu von Ropo jisai buvo viengungis, jis buvo prieš paskutinis valdytojas, kuris savo dvarą perleido pusbulio sūnų Julių von Ropui. Sakoma, taip ir taip, vis dėlto yra tokių daugiau žmonių, kurie čia gali ir pretenduos. Sako, žinot, galbūt yra keletas politikų, sako, žinot, gali būti ir daugiau jų. Tai jūs pas mus kaime, sako, tos pačios istorijos buvo. Tai, nu, dar neradom laiko pasikalbėti, bet manom, kad irgi surinksim šitą folklorą. Ar politikai nepatarė mažiau kalbėti ir mažiau platinti, viešinti? Taip, kad nesirastų palikuonių ir pretendentų į visus turtus dabar taip. Už europinius pinigus suremontuotus ir išgražintus. Na va, tai tikrai taip. Ir jeigu toliau kalbėtų apie tą dvarišką gyvenimą, aš bendraudamas su istorikais tikrai klausinėjau, kaip, gal yra kokių pas mus monografijų. Tyrimų. Kaip? Galbūt yra užrašytas dvariškas gyvenimas. Žinot, dėja, Lietuvoje tokių dalykų nėra fiksuota. Ir tuomet nebuvo kam? Ir, nu, tiesiog niekas, manau, iš istorikų dar nėra ėmėsi tokių dalykų. Tai... Minčiau, kad būtų puikiai dirva moksliniams darbams. O kas įdomiausia, kur mes radom informaciją? Mhm. Kaip vis dėlto ties, kokie tie santykiai buvo, kaip viskas vystėsi. Mm. Skaitėm Levą Tolstojų.
Taigi apie būtent istorijos informacijos paieškas, apie na, bandymus rekonstruoti tai, kas buvo prieš kelis šimtmečius, pakalbėsime jau po pertraukos, dabar jūsų dėmesį naujausios žinios. Laida prie pietų stalo apetito negadina. Laida pristato biografinis žinynas, kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Po naujausių įvykių ir naujienų apžvalgos grįžkime prie pietų stalo ir šiandien šnekučiuojamės, tiksliau tariam petaujam su Pakruojo dvaro valdytoju Giedriu Klimkevičiumi. Giedriu, prieš pertraukėlę kalbėjom apie tai, kad na, pastatai yra išlikę mūsų dvarų, kurių Lietuvoje buvo dar prieš šimtmetį, keli šimtmečius, apie 3000, dabar jų yra daugiau negu 300. Taigi, pastatai išlikę, bet kaip atkurti tą tuometę dvasę, dvarų kultūrą ir adaptuoti šiom dienom. Kaip jums tai pavyksta? Jūs sakėt, kad medžiagos, informacijos apie tai, kaip tada buvo, kokios buvo tradicijos, gyvenimo normos, praktiškai nėra. Ir tos informacijos jūs ėmėtės iš Tolstojaus kūrinių, ar ne, kur labai aiškiai viskas buvo atskleista. Išties, labai domino santykiai ir dvaro gyvenimo kultūra. Santykiai tarp žmonių ir tiesiog kasdienio kultūra dvariška. Žinot, tikrai, pas Levą Tolstojų yra, nu, tiesiog gali skaitydamas pajusti dvasę. Ne tik dvasę santykių, bet ir aplamai išskaityti taip, kaip būdavo, kaip dvarininkai gyvendavo. Labai įdomu tai, kad mano supratimu, kad nelabai santykiai ir pasikeitė. 19 amžiaus pabaiga, 21 amžiaus, nelabai toli, kur santykiai nuėjo. Ne, nu, iš tiesų, tai yra dvaras, tai yra na, gerai tvarkomas ūkis. Visiškai teisingai, iš ties Pakruojo dvaras buvo didžiulė organizacija. Todėl turėjo dvarininką suvaldyti žmonės, juos samdyti. Žmonės buvo jau laisvi ir su jais reikėjo sudaryti ekonominis sutartis, turėti ekonominis santykius tam, kad dvaras galėtų apdirbti tuos 1000 hektarų. Tai buvo nepaprasta. Levas Tolstojus rašo, kaip vienas iš šio personažų, matydamas, kad ir nesuprasdamas, kodėl nenusišienauja laikų pievos, jis ima dalgį ir stoja kartu su valstiečiais pjauti, šienauti. Ir supranta, suvokia, kaip, kodėl, kas vyksta. Ir bando daryti įvairiausius eksperimentus, nuomoti žemę ar duoti, mokėti daugiau pinigų ir mato, kad nu, tą patį, ką mes matom dabar, atsiprašau. Kas tvarkosi, kas nesitvarko, kas geresni ūkininkai, kas ne. Taigi, vėlgi, Giedriau, ko jūs kaip verslininkas, kai verslininkas sudomino tą dvarų kultūrą, vat kas tai, jeigu čia per turkėlis metų kalbėjom, kad tai nėra pelningas dalykas, kad tai tiesiog turi tuo gyventi, ar ne? Nu, iš ties gyvenimo būdas. Jeigu tu gyveni tuo, ko tau patinka, nu, užteks pragyvenimui džiaugiesi, bet tu gali prikelt, gyventi domius, atlikti darbus. Jau pats faktas, kad vat, jau mes pradėjom gyventi dvarišką gyvenimą taip, kaip buvo gyveno prie šimtą metų. Pripranti tai, prie gero. Nu, žinot, tai nepaprastas darbas, nes reikia tau ne tik vykdyti, bet reikia atkurti ir surasti informacijos. Sakykime, dabar mūsų vienas iš naujausių, sakykime, darbų yra dvariškos puotos. Atkūrėm tai, kas buvo, kaip buvo švenčiama, kaip buvo potaujama, sakykime, čia galbūt garsiai 20 amžiaus pradžioje, Smetonos laikais. Su barono pasitikimu svečių, su reiškia to laikmečio kulinariniu paveldu, tai kas buvo, sakykime, gaminame patiekalus, tie, kurie buvo tiekiami 19. O kokie buvo žvėriena, paukštiena? Nu, buvo
valgoma panašiai taip kaip ir dabar. Sakau, tikrai mes nesam labai toli pažengę. Netgi serviruotės, kiek tekia žiūrėti knygų, irgi nėra labai jau čia taip mes nano tos technologijos, sakykim, toliau, bet kalbam apie tai, kas anksčiau valgydavo lygiai taip pat jautieną, lygiai taip pat polardos ir panašiai. Bet tai ar reikia dabartiniam mūsų žmogui tos prabangos, tarkim? Ką jūs siūlot? Stebim labai įdomų procesą. Kiekvienas žmonės, kurie atvyksta pas mus, jie turi galimybę persirengti kostiuminę ir visą dieną praleisti dvariškai. Įsijausti baronaitės vaidmenį. Užsideda skrybelę, pasiima į ranką lazdelę, užsimeta žabo ir galva iš karto pakyla į viršų. Laikysena tam patiesi. Kiekvienas mes dušioj turbūt esam, varininkas ir ponas. Tikrai, aš jums pasakysiu tikrai. Ir tu matai, kai žmonės pasikeičia visai dienai. Kalbant apie verslą, tą dvarų verslą, na, Lietuvoje jų yra dabar virš 300, bandžiau vakar skaičiuoti, gal net 500 Wikipedia duoda pavadinimų, bet, na, dabar verslas, koks iš to, ką tu gali uždirbti, na, turi tu dvarą, sutvarkiai, bet, na, geriausio atveju ten kas galėtų būti dabar, na, kokie poreikiai yra, vestuvėm švesti, restoraną atidaryti, na, ir dabar važiuot kažkur į Anykščių pusę arba ten į Šiaulių, irgi kažkaip nepatogu, tai vėlgi, kiek iš to naudos ir malonumo? Kaip ir minėjau, gyvenimo būdas ir manau, kad darbas yra procesas ir gerai atliktas darbas, tai yra vertė, o pinigai yra aplodismentai, kaip yra pasakoma. Taip mes tokiu kredu ir gyvename ir kiekvienas atkurtas objektas, nu, tiesiog neša mums džiaugsmą, bet ateityje tikimės atneš ir tuos aplodismentus. Gerai, ar mes galim kažkaip, ar pajėgus bent jau šiek tiek iš dalies konkuruoti su Prancūzija, su jos dvarų ir pilių palikimu, su tom šimtametėm tradicijom, su palikuonėmis, kurie ten ir iki šiol gyveno tose pilyse, tarkim, ir kur yra tikrai didžiuliai turistų traukos centrai? Nu, tiek, kiek mes esam verti, tiek mes galim konkuruoti. Aš manau, kad mes esame savo vietoj ir rodome tą, ką mes turime. Iš vienos pusės tarytum Pakruojo dvaras ir kažkuria prasme jaunas ir nėra galbūt labai įdomus savo architektūrą. Tačiau jis yra įdomus savo turiniu, tai, kas jame vyksta. Džiugu tai, kad pamatėm naujas tendencijas. Mes esame, sakykime, turistinėme šilko kelyje, kuriame pro kurį važiuoja dauguma užsienio turistų. Pro Kauną, Kryžių kalną, į gerai žinomą turizmo objektą Latvijoje Rundalę. Ir į Rygą. 80% pravažiuojančių turistų važiuoja šito maršrutu. Pakruojo dvaras nėra toli nuo šio kelio. Ir mes kviečiame pas mus atvykti daugumą turizmo agentūrų, užsukti į Pakruojo dvarą, skirti tą trumpą minutę, kur yra labai kiekviena valanda suskaičiuota pas turistus, ir pasižiūrėti, ką mes turime. Pirmus metus, antrus metus gerokai sunkiai sekėsi. Vis tiek prioritetas yra iš Kryžių kalno važiuoti būtinai į Rundalę, kur yra tikrai, nu, Latvijos turizmo perlas. Jie pasikviečia per metus, prie jos pravažiuoja apie kokius 350 tūkstančių turistų. Didžiulis. Mes esam nuo Rundalės tik 50 kilometrų. Iš karto kyla klausimas, tai ką jie ten turi tokio ypatingo, ko neturi mes? Ką jie ten jie turi daugiau architektūrą, jie turi rastrėlį. Nu, vidury laukų staiga žemos rūmai. Fine, bet ten yra muziejus. Atvyksti ir tu žiūri, kaip buvo, bet tu negali, tu kalbi pašnaimždomis, tu negali prisiliesti nei prie vieno eksponato, kai tuo metu Pakruojo dvaras visiškai kitoks. Ir
tu gali gyventi dvarišką gyvenimą, pajusti taip, kaip žmonės gyvena. Ir šiandien mes jau matom tendencijas ir kalbame su turizmo agentūromis sekantį metam, kad dalis jų jau keičia rundalę į Pakruojo dvarą. Ir tas mus labai, labai motyvuoja toliau daryti tai, ką mes pradėjom daryti. Kadangi ten viskas yra kitaip, o šiandieną vien pasižiūrėti nebeužtenka. Tam yra ir televizija, ir internetas, gera raiška, o pačiupinėti, išmokti. Galų gale, kaip, sakykime, buvo vyjamos virvės, ar kalamas vinis, ar melžiama ošką, tu to nepadarysi. Pas mus tą gali padaryti. Bet, Giedriu, vėlgi, vienas laukia ne karys, sena tiesa. Tai, o dvarų, iš tikrųjų, ir tose apylinkėse, tarkim, ir Panevėžio apskritį, ir Šiaulių, ir Ukmergės čia pat, jūs nebūt kažkaip susėdę ir pamąstę apie bendrą, kas kažkokį kooperuotis į vieną tą maršrutą, paketą padaryti tokį, kad štai čia, ten užsuk dar. Ar tai nebūtų paprasčiau, ar tai nebūtų patraukliau? Matot, kalbėti apie tai mes kalbam jau labai senai. Tačiau tam, kad galėtum pasiūlyti maršrutą, turėtų būti, mano supratimu, turėtų būti turinys. Matot, užsienieti, paskatinti, pasižiūrėti dvarą. Kaip statinį. Kaip statinį. Tai pravažiuok pro Prancūziją. Važiuoja ir dešiniai, kairiai, jeigu mažesniais keliais, visą tą gali pamatyti nesudėtingai. Turi kažką kito. Turi suteikti turinį. Jeigu mes turėsim turinį, atsiras objektų kultūros paveldo, kuriame vyks kažkoks veiksmas, be abejo, mes bandysim inicijuoti ir tą daryti. Tačiau šiandieną mes, kada mūsų paklausė, ką galima ten nuveikti, ką ten pamatysi, dvarą, oi, kelintų metų, nu maždaug tokio, o kas ten yra, tu ir baigėsi. Rundalė, kuris yra tikrai architektūros paminklas, tai jis kviečia, jo lab ne vienus metus atstatinėtas ir išsaugota tikrai, tikrai nemažai paveldo. Ten užsieniečiai važiuoja. Turime Trakų pilį, kuri gražus architektūros, sakykime, išlikęs pavyzdys, bet irgi galbūt užsieniečių nelabai nustebės. Mes vedam kaip stebuklą Lietuvos. Bet užsieniečių tai nėra kažkas tokio. Kryžių kalnas, taip. Kažkas tokio, ko mes neturi Europą. Taigi, dar vieną trumpą petrukėlį, iš karto po jos tęsime pokalbį. Laida prie pietų stalo. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? O prie pietų stalo Pakruojo dvaro valdytojas Giedrius Kunkevičius. Ir štai mes kalbamės apie Lietuvos dvarų atgimimą, tarkim, įsiliejimą į tą tokį gyvenimą mūsų, dabartinį gyvenimą, įtraukimą į turistų maršrutus. Ir kalbėjome apie užsienio turistus. Įdomus mes Lietuvos turistams? Ar Lietuvos dvarais domisi čia gyvenantys žmonės? Aš asmeniškai esu keliuose buvus ir tai, važiuojant Panemunę, bet į tą pusę dar neteko. Na, kalbėti apie atvykstamą į turizmą, tai tikrai skaičiai sako, kad augam. Nes nepaisant Rusijos krizės, kur didelę dalį turizmo sudarydavo Rusijos piliečiai, užsienio atranda Kinija, rytai mus atranda, vakarai irgi atranda mus, taip, ir kiniečiai atranda mus. O mes vietiniai neieškom nieko. Čia manau, kad visur gerai, taip sakant, ten gerai, kur mūsų nėra. Va, tai manau, kad tikrai dar mes neatrasti. Dalis kultūros objektų paveldo ir yra dar netrasta. Manau, turistai atras ir tikrai atradę supras, kad mes turim nemažiau negu ką parodyti ir pamatyti negu šalia kitose valstybėse. Kalbant apie aplamai apie paveldą, manau, kad tiesiog turėtų būti bendra strategija, bendras požiūris. Vis dėlto kaip mes... Bendra kieno, tai yra ir verslininkų, dvarų savininkų, ar ne, arba valdytojų, ir vietos valdžios,
Manyčiau, kad valstybės strategija turėtų, galėtų būti... Konstitucija įpareigoja valstybė rūpintis dvarais, pritaikymus. Tai... Nu, mes galim rūpintis matyti tiek, kiek mes turime šiandieną galimybių. Sakykime, Prancūzija dvarai yra dotuojami. Nu, šiuo metu Lietuva netokia turtinga šalis, kad galėtų dotuoti dvarus, bet galbūt galėtų būti vizija, kaip padėti dvarams patiems išlaikyti. Galbūt reikalingos formos, kaip padėti jiems atsistatyti, įsirengti ir kad galėtų jie vėliau patys išsilaikyti. Manyčiau, tai yra svarbiausia, žiūrint, suprantama, strategiškai, kaip ar tikrai tie dvarai, tie kultūros objektai yra turistiniuose srautuose. Ar tikrai bus turistų, suprantama, nu, atsiprašau, sakim, nuo jo Akmenė, ar tikrai galės atstačius dvaras ar kultūros objektas pritraukti tiek turistų, kad jis galėtų, nu, sakykim, čia santykis suprantama investicijų, kad jisai pats save išsilaikytų. Tai bendros diskusijos ir koncepcijos. Dabar vyksta tos diskusijos? Šiuo metu yra apstojusios, tačiau prieš keletą metų tikrai vyko. Manau, kad dabartinė nauja turizmo, mūsų Lietuvos turizmo valdžia tuo užsiims ir mes turėsime strategijas. Ir be bejonės, aš tikiu, kad dvariška kultūra Lietuvoje bus gražinta. Giedriau, jūs pats gyvenat tame dvare? Taip, tenka. Ar nesivaidena ten buvusi savininkų šmėklos, netenka jų susitikti, kur nors naktį keli? Man neteko, bet istorijos yra, kad dvariškiai nesistebėdavo, jeigu svečiai įsigazdavo šalia be vakariniaujant. Nekreipki dėmesio, čia įprasta pas mus. Bet sujuda įrankis, ar ne, žvakės lepsina. Tai privalomos atributas. Klausykit, tai ką planuojat dar ten 90 virš metų? Kokią jūs viziją piešiat Pakruojo dvare? Tai, kaip suprantu, jūsų pinigai Pakruonos į litus, tai yra eurus nekonvertuojamos, ten ir išlikus jūsų valiuta, ar ne? Išties, neužilgo turi atsirasti dvaro pinigai Pakruonos. Aha, dar nėra jau. Taip, nu, laukiam Lietuvos banko leidimo dabar. Va, o artimiausi dar projektai, išties, strategiškai perspektyvą mes pilnai norėtume atkurti tai, kas buvo, kokie veiksmai vyko dvare. Tai yra nedidelis dvariškas ūkis su pieninėm, su alaus bravoru, spirito varikla, kada tik bus galima tai atlikti kalvėm ir taip toliau. Artimiausias, jau šį rūdienį mes atidarysime dvaro technikos muziejų, tai yra bus galima pamatyti senuosius motorus ar variklius, vieno arklio, kaip vieno arklio pagalba sukdavo ir malūnus, ir kuliamasės, tarp kitko, šią naktį turėtų kuliamoji pas mus sunkvežimio dydžio atvykti į Lietuvą į dvarą. Iš kur jūs jam pasivešit? Kur jūs Europos, vežamės iš Europos eksponatus. Lietuvoje dėja mažai kas belikė. Dėl kolektivizavimo pasiekmėje. Tai viską renkamės toj pusėj. Iš vakaruose. Ir pamatysim. Ir lygiai taip pat ir vienatakčius dizelinius variklius. Taip kaip dvaras gyveno. Atvykus ne tik, kad papuotaut bus galima su mūsų baronu Evaldu, bet ir lygiai taip pat su ūkininkais, su kumečiais išbandyti dvariško ūkio surprizus ir malonumus. Na kągi, linkiu sėkmės, ačiū už laiką prie pietų stalo ir klausytojams, bei mūsų matantiems žinių radijo internetinėme puslapyje. Ačiū už dėmesį ir likite su žinių radiju. Čia žinių radijas. Likite su mumis.